Sveiki visi, su jumis ir vėl Austėja iš Qbuilds ir sveiki atvykę į naująjį tech naujienų epizodą. Šiandien turime 7 temas, kurias norime apkalbėti, tai šokam iš karto į naujienas. Ne 7? You fucked me over? O tu įrašinėjai? Šiandien turime 5 naujienas, kurias norime apkalbėti, tai nieko nelaukiam ir šokam iškart į jas. Dabar tik už 200 € galite įsigyti visiškai naują Z790 M-Power serijos motininę plokštę iš MSI. Tokios geros motininės plokštės už itin prieinamą kainą, itin praverstiems, kurie ateityje norės geresnio procesoriaus ar vaizdo plokštės. Ji puikiai palaikys 12, 13 ir 14 kartos Intel procesorius. Motininė turi 2 RAM lizdus vietoj 4, bet palaiko naujesnius DDR5 8000 plus RAM stikus. O tai reiškia, kad galėsit įdėti po 2, 48 ar 64 GB ir turėti bele kiek operatyvinės atminties. Sklinda gandai, kad MSI bendradarbiauja su keliais RAM gamintojais ir netolimoje ateityje galime tikėtis, kad MSI išleis ir tos pačios linijos M-Power stiksus. Z790 motininė taip pat turi 2 M.2 SSD lizdus ir 4 standartinius SATA 3 prievadus, vieną PCIe 5.0 lizdą ir 2 PCIe 4.0 lizdus. Svarbu paminėti, kad joje yra Wi-Fi 6E ir 2,5 gigabitų interneto jungtis. Micro ATX motininę galima įsigyti juodos ir sidabrinės spalvos. O dabar šiek tiek ilgesnis, bet gameriams itin aktualus segmentas apie naujausias vaizdo plokštes. Tai kasgi gero rinkoje? Pradėkim nuo mūsų jau anksčiau minėtų Cam 7 Ti Super ir Cam 7 Super vaizdo plokščių. Kadangi jas pagaliau galima įsigyti, mūsų tikslas supažindinti jūs su skirtingomis gamintojų versijomis. Asus, Gigabyte, MSI, PNY, Zotac, Galax ir Inno3D išleidžia ne po vieną, o net po kelias super vaizdo plokštes. Maxon paskelbė kuriantis 3 GeForce RTX Cam 7 super vaizdo plokštes – iCraft, Turbo ir iCraft AE Edition. Atnaujinimo dažnis padidintas iki 2640 MHz ir yra 245 W. Vienintelis iCraft modelio išskirtinis bruožas yra 2 8 pinų PCIe maitinimo jungtis vietoje vienos 16 pinų jungties. Tai gali būti pirmoji ir vienintelė vaizdo plokštė turinti būtent tokią maitinimo jungtį. Asus pasirodo savo užantyje turi net 9 skirtingus RTX Cam 7 Ti Super vaizdo plokščių modelius, į kuriuos žinoma įeina visiems gerai žinomi ROG Strix, Tough Gaming ir ProArt variantai. 2 RTX Cam 7 Ti Super ROG Strix plokštės bus papuoštos juoda, raudona ir mėlyna spalvomis bei turės 3 didžiulius ventiliatorius. Tough serijai Asus planuoja išleisti 2 įprastus Tough Gaming modelius, išlaikančius Military Grade ir taip pat 3 ventiliatorių dizainą. Kiti 3 Asus variantai bus baltos spalvos. Specialus baltas Tough modelis priklauso Asus neseniai paskelbtai iniciatyvai Mažinkim laidus, todėl vaizdo plokštėje visiškai nėra tradicinių papildomų maitinimo jungčių. Vietoj to joje yra paslėpta PCIe tipo jungtis, esanti šalia 16 pinų jungties, kuri tiekia vaizdo plokštei papildomą maitinimą. Galiausiai Asus siūlo 2 ProArt RTX Cam 7 Ti Super vaizdo plokštes. Keliaujam prie Gigabyte. Jie turės 5 naujus RTX Cam 7 Ti Super variantus – Aorus, Aero, Gaming, Windforce ir Eagle. Kuo jos skiriasi tarpusavyje? Pavyzdžiui, Aorus vaizdo plokštė yra viena iš didžiausių, kurios aukštis siekia net 15,3 cm. Tai ji tikrai netilps mažesniuose bilduose. Kiti modeliai yra panašus tarpusavyje, išlaikyta 3 ventiliatorių aušinimo sistema. Gaming versija bus vidutinės klasės vaizdo plokštė, turinti matinės juodos spalvos dizainą ir RGB žiedus ant kiekvieno ventiliatoriaus. Aero bus balta vaizdo plokštė su netokiu žaidiminiu dizainu, labiau skirta profesionalams. Eagle yra pilkos ir žalsvai mėlynos spalvos su Cyan RGB logotipu šone, o Windforce modelis bus rimčiausias ir neturės jokių RGB. MSI taip pat turės 5 super vaizdo plokščių modelius panašius į Gigabyte. 2 Gaming X Slim versijos, iš kurių viena bus baltos spalvos, o kita sidabrinė su matiniais juodais apvadais aplink ventiliatorius. Abi vaizdo plokštės bus mažesnės ir trumpesnės. Ne veltui pavadintas Slim. Ir kas įdomiausia, kad vaizdo plokštės sumažinimas visai nekenkia našumui ar aušinimo efektyvumui. Likę modeliai bus Ventus. Vienas su 3 ventiliatoriais ir kiti 2 su 2 ventiliatoriais. Dabar šiek tiek nušokant prie RTX Cam 8 Super
Super mūsų dėmesį patraukė būtent Asus išleista GeForce RTX Cam 8 Super vaizdo plokštė su didžiuliu Noctua radiatoriumi ir dviem 120 mm Noctua NF-A12X25 PWM. Oh my god, ventiliatoriais. Nuostabus dizainas, kurį puikiai galima pritaikyti visose kompiuterio dėžėse su medinėmis detalėmis, kaip mūsų video anksčiau rodytame Fractal North pavyzdžiui. Vaizdo plokštė turi 512 daugiau CUDA branduolių, šiek tiek spartesnę 23 gigabitų per sekundę GDDR6X atmintį. Modelio dydis išlieka identiškas originaliai Cam 8 Noctua Edition vaizdo plokštei. Šį kartą kalbėsim vėl ne apie labai geras naujienas. Microsoft atleido žmonės iš 1900 Activision Blizzard, Xbox ir ZeniMax pozicijų. Kartu su šiuo masiniu atleidimu atsistatydino ir Blizzard iš gyvenimo žaidimo prezidentas Mike'as Ibarra po žaidimo gamybos nutraukimo. Iš viso šis sprendimas palietė apie 22 tūkstančius darbuotojų, kas yra net 8,6% viso Microsoft Gaming padalinio. Kažkaip keistai čia įmonės atleidinėja tos žmonės, lyg susitarusios. Kas nutiko žaidimo kūrimų pramoniai? Ar viską perima AI? O dabar šiek tiek įdomesnis įrenginys mėgstantiems žaisti žaidimus telefone. Backbone pristatė riboto leidimo Death Stranding valdiklį jūsų telefonui. Jis buvo sukurtas bendradarbiaujant kartu su Death Stranding įkūrėja Kojima Productions. Kojima. Kas yra nuostabus dalykas, nes pridedama ir nemokama Death Stranding Director's Cut žaidimo versija. Nors valdiklis suderinamas su daugeliu Android ir iPhone 15 linijos telefonu, bet norint žaisti būtent šį žaidimą dėl grafikos reikalavimų, jis gali veikti tik ant naujausių iPhone 15 Pro versijos telefonų, kuriuose yra naujausias A17 Pro čipas. Ir tik per Apple App Store. Taigi Backbone One labiau pritaikytas nesenesnėms telefonų versijoms, bet dar būsimoms. Jis tinka žaisti daugeliui mobiliųjų žaidimų, net iš Xbox Game Pass Ultimate paskyros. Tai dabar nešiojama Xbox konsolė gali turėti savo telefone. Valdiklio dizainas taip pat išskirtinis. Permatomas geltonas arba labiau matinis auksinis plastikinis valdiklis atkeliauja tokios pačios spalvos dėžėje. Cooler Master kūrėjai pranešė, kad išima iš prekybos savo NR200 kompiuterio dėžę. Tačiau neverta nusiminti, nes tuo pačiu metu išleidžiamas NR200P V2 atnaujinimas. Joje tilps 240 arba 280 mm IEO aušintuvai ir ganėtinai didelės vaizdo plokštės. Komplektacijoje taip pat jau yra pritaikytas PCIe 4.0 kabelio stovas. Dėžės šonus galima pakeisti nenaudojant jokių įrankių. Nors atnaujinimas visada skamba kaip teigiamas dalykas, šį kartą vyrauja nuomonė, jog tai visai ne į naudą. Antroji dėžės versija bus 40 eurų brangesnė ir vaizdo plokštė galės būti montuojama tik vertikaliai. Tai spręsti jums. Tiek šios dienos naujienose, labai ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit palaikinti šio video, jei norit matyti daugiau, pasubscribinti mūsų kanalo, užsukti į mūsų Discordo serverį ir taip pat pasekti mus visose socialiniuose tinkluose, kurių nuorodas rasit aprašyme. Taip pat visus informacijos šaltinius apie kiekvieną naujieną rasit aprašyme ir susitiksim turbūt kitą savaitę. Iki.